Nori göre. Sobe göre. Jo, jo, mačiau, tai džiauri gerai gavosi, iš tikrųjų. Išlaukiai, išlaukiai. Patyręs toks gyvenimo matys. Kaip jis pravažiavo? Kaip Rečeris užsidūrė už nugaros? Eik tu savo. Imam. Ir vėl tas Rečeris, jam vis bibys. Iš nugaros vėl. Čiūrė, eik. Dabar atvažiuoja mane gaudytis jau. Tas gaidės. Pagavo mane. Kapkana, gedai numuš kapsusų. Rečeri, rečeri, rečeri skūs. Rečeri, rečeri. Saugykis kapkanai. Nevažiuok į kairę, važiuok į dešinį. O, gerai. Ar vienas čia? Gerai, čia ištraukit.